Taigi mes matėm ten, kur tazeriais, ten tas senuką kažkokį, tai 60 metų, kad girtuoklėlis pasiguldė dviese, mūčyje, tas neveikia aparatas, jisai bado juo. Nu, ten tokia gėda. Kita vertus, aš dabar, kai girdžiu, kai sako profesiniai sąjungos tą patį lyderį, kad imuniteto tarnyba, kurią mes kūrim gaudyti nusikalstamų pasaulio atstovus arba infiltruotus arba jau pareigūnus, kurie daro nusikalstamas veikas kaip Šiaulių gauja, esimina dar pati. Taip, taip. Imunitetas praktiškai buvo tas, kuris gaudė nusikaltėlius ir esant tam tikram atveju gynyba, kaip pavyzdžiui, jeigu būtų pareigūnai žaginta, ne, tai josios atveju turi būti maksimali pagalba ir taip toliau. Nu, viskas buvo daroma, atrodytų teisingai. Kas pasidarė, kiek dabar profesinių sąjungų lyderiai sako, tas imunitetas vos nedirba pagal užsakymus, čia reikia aišku įrodyti, ar ne, kad vienu žodžiu, kad susiduros su tais pareigūnais aktyviais, kurie kelia problemas. Jūs įsivaizduojate, iki ko prigyveno. Ir svarbiausia, neina nieko patikrinti, pradedi inicijuoti tyrimus. Ačiū Dievui, Nacionalinio saugumo gynybos komitete mes pragarą kuriam, bet esmė ta, kad mūsų visą laiką tuos posėdžius daro uždaros. Tai mes neina nieko pasakyti, užslaptina ar ne, bet esmė ta, kad mes viską įsinešam ir ateis laikas. Sakau, viskas bus iškelta, bet sakau, tos dalytos problemos ir jūs galvot, bendruomeniai nepasidalina. Pasidalina, jie kalbas, jie daro susitikimus, jie susitikina vakarais, yra tam tikras nerašytos taisyklės, kaip vienas su kitu nebendrauja. Tai jeigu pareigūnas yra silpnesnių nervų, jeigu dar jis turi problemų šeimoje, jeigu dar yra ir kitų problemų, ne, persiduoda iš vidaus, jisai sakau, dar jeigu tai po gimdybinės visokos traumos, silpnesnis žmogus palūžta. Ir paskui turim pasekmes, ko tikrai turėtų nebūti. Tai jeigu mes, sakau, kalbėsim ir tą temą rituliuosim, jis nesakau, jeigu žmogžudystės arba tos vaikžudystės, kurią temą dabar mes liečiame, ne, galbūt daugiau turėtų būti kelių pobūdžių, bet aš vis dėlto daugiau linkęs į ir kiek vėl tą statistiką pasižiūrė, beveik visi, arba dauguma padaro būtent toje būsenoje, kur psichiškai paskui pripažįstama, kad turi psichologinių problemų, psichiškai nesveikia arba nepakaltinami asmenys dėl vienokių kitokių priežasčių. Tada reikia žiūrėti, kodėl, kas priveda, ar ne, Lietuvoje. Prie tokios būsenos, o dabar prie šios valdžios, tai iš tikrųjų atveju N. Pasižiūrėkit, sakau, kad jeigu nebetvarkė, taip toliau, jau lietuvių arba lietuvos interesų valdžia beveik iš vis nežiūri. Aš dabar nenoriu priešinti, bet pasakysiu, ką jau kalba ir visuomenė, visi tai supranta, bet karas Ukrainoje, be jokios abejonės, jie jau prisidengia visur. Ir bet žmonės, kas sako, ukrainiečiam dabar viskas, lietuviai ne, kalba, darželiai, vaikų, pavyzdžiui, daugiau vaikai sunku rasti, eilė laukia, nežinau, kiek, ukrainietės iš karto, tas pats ir su mokykla. Dabar žiūrėkit, kalbam apie pastatus, jeigu jau čia mūsų armonaitė garsioja, jau ieško pinigų, kai atstatinėti, nors ir karas dar vysta pastatus Ukrainoje, ne, ir taip toliau skirti milijonus. Nors švietimas, o šiai dienai pasakoja, sako, kad klasėse per daug vaikų mokytojai išgyvena psichologinės didžiausias problemas, vaikai tarpusavį irgi. Mažinkim klasės ir jeigu padaryti iš 30-20, kad 8 būtų ne vaikai, taip. Visai valstybė reikėtų per metus 8 milijonų. Sako, jūs ką išprotėjau, Šimonytė, tokių pinigų nėra, aš akise nemačius. Nors sekantis reportažas, kai skirsim milijonus, atstatinėsim karo metu Ukrainai miestus. Ir va kaip supriešina liaudį ir piliečius, ar ne? Nekalbant apie žiūrėkit, Rail Baltic projektas. Kuris eina iš Europos, anėjinas didžiausias. Taip labai svarbus. Bet dabar eina Marijampolės raštas, ane, mes susitūrėm su to, kad šluoja namus, gyvenamus pastatus, ūkinius, žmonės savo taro veiklas, nesvarbu, kad ir geležinkelis už 500 metrų, nieks nekalba. Registruotus laiškus gavo, kad iš jūsų saudybas atiminėsi. Ir svarbiausia, kad net nepasiekia tų žmonės, kad bando susisiekti su ministerija, ministra nepagauna. 26 dieną, sakiau, kartu perkeltinė prasme laušė ministro duris, kad žmonės viena per kitą gautų atsakymus, ką daryti, nes esmė ta, kad jau nusavinimą tautų turtą, kiti žmonės pagyvenę, kur sako, mes tikrai nežinosim, kur dėtis, tai jūs kaip galvojat, tas nesiliepia psichologiniai sveikatai. Tai čia visoje Lietuvoje dėl to aš ir klausiu, kad panašu, kad nu, šita valdžia jinai ir negali, tarsi, bendrai riedam į tokį, na, visos tautos tokį, kaip vienas psichiatras sakė, psichozės būsenoj. Visi. Va, būtent. Paskolų augimas. Vienas didžiausių Lietuvoje Europoje, ar ne? Ir mūsų žodų reportažą banko, kas vadovas, jis net nesiruošė pasisakyti Lietuvos interesų apginti, kad sustokit, nežinau, kas čia darosi, taip toliau. Jeigu jaunų šeimos pasiėmė paskolas, daug dievos sodybas atima ir visos kitos nelaimės, tai žinokit, tai be jokios, kaip sakyti, pjauna žmogų iš vidaus. Aš va dar vienas atvejas. Už vakar biure mano darbo diena,
ateina moteris, kuri prižiūri vaiką su negale, tai irgi psichinė negale, be jokios abejonės. Bet jai buvo pagalba skirtas socialinis darbuotojas, būdavo 8 valandos. Sako, žiūrėkit, ką aš turėjau. Dabar teismas spalio 1 padarė pakeitimą. Konservatoriai, matydama Navickienį, kad čia būtinai reikia tokio pakeitimo, jų sumažinamos tos būtent socialinio darbuotojo priežiūros valandos nuo 2 maksimum iki 5, viskas. Jis sako, žiūrėkit, aš turiu tam tikrų problemų su širdim. Ir turėjau vieno žodžio priepuolį, kad tą moterį išvežė į ligoninę, o sako, kadangi socialinio darbuotojo nebuvo, niekam neprižiūrėti, nes nebuvo, sako, tas mano vaikas su psichinė negalė buvo vienas, kiek tam tikrą laiką. Ir socialinis darbuotojas nėra, bandė ieškoti tam tikrų išeičių, su jie net nieks nekalba. Sako, ši valdžia tokį sprendimą padarė, jeigu norit, pas konservatorius dar būna. Tai sako, atiduokit į tam tikrus specialius namus tą savo vaiką ir jūs tada galbūt visą tą problemą įspręsit. Sako, kokį vaiką, kam atiduot, aš iki gyvenimo pabaigos jį noriu prižiūrėti. Bet man reikia pagalbos, jeigu aš turiu tam tikros sveikatos problemų, kad priežiūra būtų bent 8 valandų. Nieks nekalba. Ta moteris atėjus pati baisioj būsenui verkia, sako, ką daryti, man širdis jai vienu žodžiu spaudimas kyla, žiūriu, kad neturėkėtų man greitosius kviesti. Ir esmė sako, aš jau visiškai bėgu, socialinių darbuotojų nėra, tas matuko, kai jūs sakėte, ar ne, ta, kaip sakyti, programa neva, ar ne, kad padėti užkrovį. Neveikia. Jis puldinėja, va čia dabar geležiūninės atvejais parodė, klausykit, ten jeigu aš galėčiau, jeigu jinai papasakotų, ką šita šakalienės, visi šitie baisų žmonės, ką padarė su jų šeima, kaip jie sužalojo ir kaip jie dabar gyvena, tai jūs čia visi kruvino mašram verktumėt. Bet nu, čia yra siubinga, šita, jinai viena vertus represyvi, kita vertus jinai nemato, kada po akim, matuko, niekas neprižiūrėjo jokia socialinė darbuotojai, nepaisant to, kad ten 2 narkomanai jį augino. Va, tai mes į narkotikų gal temą naisim, bet dėl to matuko, ar ne, šakalieniai čia vaisius, ne, nors statistika rodo, kad nuo 20 metų po 1000 praktiškai vis daugėdavo tų smurtų, tai nuo 39 tūkstančių, žiūrėk, 21, 40, 22, 44, aš jau nekalbu apie tuos, jau kur jau nukentėjęs, pripažintas, ar ne, buvo, kad nuo 2004 iki 2006, dabar 2008 tūkstančių, praktiškai tik didėjimas smurto atveju, ar ne, į kitą ver, o ko norėt, tam matu, kokį sakyt, situacija, problema, nebuvo akcentuota ten, kur reikia. Tai praktiškai žmonės apsvaigė nuo narkotikų, užmušė vaiką, tai vis tiek priežastinis ryšys narkotikų vartojimas ir tai toliau, tai ne. Mūsų dabartinė valdžia dekriminalizavimas, narkotikai vos negėris. Ir šita šakalienė, kai reikėjo kalbėti, apginti, tai, kad būtų, kai buvo stumiamas narkotikų dekriminalizavimo atvejis, socialdemokratų frakcija, kuri, na, iš visiškai ne pozicija, jinai praktiškai visus ištraukė dabar konservatorių projektus, neva išėjo iš salės, kad nebalsuoti prieš, kad balsų nebūtų, bet šakalieniai negalėjo neišeiti, nes kitok, jinai vis tiek balsavo už narkotikų dekriminalizavimą. Vien tik valstiečiai, mes ir vienu žodžiu su kartu su Lenkais, mes atkovojom tą poziciją ir šiaip netaip pritrūko balsų ir sustabdėm ir vienu žodžiu dar bus vienas balsavimas, ar ne? Bet išmė tokia, ta pati matuko idėjos, kaip ne visai prisipažįsta autoriai, ne va čia smurtas, reikia daugiau švietimų, reikia socialinių darbuotojų daugiau, kad uždėjau, kad dirbtų jau ne 24 valandas per parą, nors tų žmonių nėra. Tipo smurto, visų rūšių smurtas, dabar jis jau čia įvardintas, negalėtų taip nieko padaryti, jau čia jau mažins smurtavimą, nieko panašaus. Tai žiūrėkit, vaikų teisų apsaugos tarnyba turėtų būti pagalbos institutas šeimoms, ar ne, kurios tikrai turi problemų, ar vyrai girtauja, ar tikrai daugia vaikų šeimos, nieko daugiau neturi darbo ir taip toliau. Nieko panašaus, tai kaip jūs sako, tos atvejus vos neprištyvus naudoja vienokias represinės priemonės. O kai už vakar išgirdau, kad vaikų teisės tarnyba su džigeliu prieš akį konservatorių, žinot, ką jie svarsto, kad tu dabar, jiems dabar didžiausia problema, neleisti tėvams į Facebook erdvę dėti savo vaikų nuotraukų, nes tai kenkia vaikų interesų ir taip toliau, ir taip toliau. Visiškai ne, visai pjauna, kaip pasakyti, medį, nežinau, ne nuo apačios, o nuo kažkurios šakos, ant kurios patys sėdė. Tai esmė tokia visiška katastrofa būta. Tai ir ta matuko, kaip sakot, jūs dabar tais ar ne, programa buvo gera PR akcija prieš rinkimus, pasireklamuoti,
pasiplėšyti savo marškinius, parodyti, kaip aš ginu vaikų interesus ar vaikų teises ir kovoju prieš smurtą. Nors paskui sekančią ranką spaudžiu už narkotikų dekriminalizavimo įstatymo projektą. Tai yra katastrofa. Tai jinai analogiškai elgėsi ir kada buvo ta neįlinė sesija dėl šitų tėtų melo. Jinaigi pristatė ten kažkokį tai projektą, bet kai reikėjo balsuoti apie ten apkalta turėjo būti, ar tiesiog komisija speciali sudaryta, Šakalienė išėjo bandelių valgyti. Ir jinai nebalsavo, ar nedalyvavo, ar kažkaip tai ten, jinai čia pritrūko kelių balsų ir vienas iš jų buvo šitos baisios, iš tikrųjų, politinės, nežinau, kaip ją pavadinti. Nu, šiaip jinai kaip prostitutė turėtų būti, nes jinai perliekė visas įmanomas frakcijas. Taip, ar nes aš mėgau, prie, kad šiai dienai turim, ką turim, o tai yra tikrai tragedija ir tos pasiekmės mus tik priverčia apie tai kalbėti daugiau viešai ir gal žmonės labiau užgirsta ir pamato, nes vis dėlto nelaimė vienai per kitaip dėmesio sušaukia, ar ne, tai mes tą dabar ir darom jūsų dėka, ar ne, tai akivaizdu, bet kol kas dar metai kitų rinkimų ir sakau, kol kas apie Lietuvos interesą, Lietuvos žmogų, nieks nekalba, jūs matykite, nusakau, va, sakau, jau į akis duria tam tikros nelaimės. Vaikų skandina. Jūs dabar palėtėjate ir kitą atvejį, 16 metais, kai tas, sakykime, negalė turinti žmogus sumėti tuos savo vaikučius, ar ne, kada taip toliau. Po mėnesio Šakių rajone praktiškai atkartojo moteris, atsimenat vaiką, įmėgėti išgelbėjo ir taip toliau. Tai rodo, kad tam tikras problemas psichologinės turi, tai tam tikri pavyzdžiai netgi paskatina tuos tokius veiksmus, ar ne, ir reikia iš karto reaguoti. Esmė, tai ką veikia mūsų tarnybos, jų reiškia nėra, nebuvo, nes kiekvienas jis turėjo ir seniūną, ir socialiniai darbuotojai, vien žino, tas riziko šeimas turėtų vienai per kitaip reaguoti, bet kad tų žmonių trūksta, tos programos, sakau, daromos ne per tą, ne tai, kas yra, ne per tą galą, pinigai tik tai susirbimi ir naudos jokios nėra, tik tai, kaip sakyti, ją darosi. Sakau, tai turi būtent prie tam tikrų nelaimių psichologinę negalę turintys arba išaukia tam tikrus veiksmus, ar ne, tas, va, sakau, namų atimimas, nepriežiūras, skurdas, valstybės neteisingumo jausmas, paskolos, va, sakau, nugriuvimas dabar jis namuo, ne dėl Rail Baltic projekto, taip toliau, tai tik paskatina. Vis paskatina tokį nerimavimą ir tą tokį būklę. Vienas kitą užkrečia nerimu ir tokio išeities nematym, gal ir tie žmonės dėl to neteina.